Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki, ačiū, kad renat. Temas matot. Žiūrėjom. Jo, tai ką, Algutė, be kaukių sėdim vis dar? Nu, vis dar be kaukių, nes mes tam esam šeima. Jo. Mes turim didžiulį socialinį atstumą. Kamerą jums atrodo, kad mus skiria tik pusmetris. Iš tikrųjų, čia yra 6 metrai. Čia yra sumontuota, kad mes sėdėtume šalia vienas kito. Ne, žinai, jokas jokais, bet iš tikrųjų iš vienos pusės yra nebe jokai. Kadangi tikrai tokio epidemijos augimo na, nieks neįsivaizdavo ne tik, kad pavasarį, bet ir vasarą. Mes aplinkėm Prancūziją netgi. Ja, bet yra kitas dalykas, kuris mane stebina. Nu, šalia to, kad pas mus kažkaip tai visados įsivaizduojama, jog taip siaubingai auga tik tai Lietuvoje. Šiaip realiai visur yra tas didžiulis šuolis. Ir visur be išimties vyriausybės kritikuojamos už nesugebėjimą tvarkytis. Na, ten yra išimtis pavienios, ne koks, tai žinai, Australija, ten dar kažkas, tai žinai. Jis labai gerai tvarkosi, dabar kiek aš žinau. Bet yra keli dalykai. Pirmiausia, visur, kur tvarkomas, yra visur tvarkomasi drakoniškomis priemonėmis, kategoriškai paneigiant bet kokias konstitucinės normas, priimtas demokratinėme pasaulyje. Tiek šiltai visi hyli. Tai Vokietijos Bundestagas priimė absoliučiai Na, antikonstitucinės normas, galima sakyti, arba prancūzai irgi, nu, prancūzai visados tokie buvo. Tai kažkur tai visur tyla yra. Tai desperatiškos Na, sąlygos? Taip, taip, bet, žinai, bet yra kitas dalykas, kad kažkaip tai, kai kitais klausimais koks nors apribojimas atsiranda, tai iškart visi pradeda labai garsiai šaukti. Tai, sakoma, geroji valdžia apribojimus įbėda, tai visi sako normaliai, dabar žiūrėk. Pas mus priimta sakyti, kad kaltas dėl visko yra Veryga. Nėra tik bet jeigu yra žmonių, kurie sako, ne, ir nemažai gerai. Jeigu tu paimsi viešąją erdvę, jeigu tu paimsi influencerius, tai aišku, pirmiausia yra kaltas Veryga ir valdžia. Bet dabar žiūrėk. Vadinasi, vakar yra Vilniuje, Kaune, didelės akcijos atidaromos eglutės. Su uždegimu. Dalyvauja merai, tiek Vilniuje Šimašius uždega, tiek Kaune šitas, kaip jisai, Matijošaitis uždega. Matijošaitis, jo. Na. Viešoji erdvė ką kaltina? Kaltina. Ne ką kaltina. Kvailus žmonės, kurie susirinko. Taip. Šimašius tarsi neegzistavo, Matijošaitis tarsi neegzistavo. Ja, Algi, nu, aš mačiau šiandien dar ir vakar Facebook'e žmonių, kurie kaltina tame tarpe. Ne, tai, bet jeigu mes paimsim tos pagrindinius influencerius, kurie stumė ir stumė ant Verygos, jau viskas nuėdantis, savaitį dvi, jisai nebe ministras. Aš tikiu, kad jo, tai, tendencija yra kaltinti žmonės. Andrius Tapinas šiandien parašo vos ne, tokį verksmingą tekstą, kad nu, maždaug kol pas kiekvieną šeimoje nes yra sargančio, tol maždaug niekas nepatikės, todėl palinkėkime visiems greičiau apsikrėsti. Jam iškart visi, nu ir ten suvardina visokus, ten Žalgirio kažkokios rungtynės, dar kažką, tai jam iškart visi primena šitą jo akciją Baltarusijai remti. Nu, tai tipo, aš buvau susiderinęs čia su valdžia, laikėsi visi atstumų su kaukiam, jam iškart primeta nutrukų, kur hebra be kaukų ten stovi, ir atstumų nesilaiko. Primena, kad lygiai taip pat, na, galimas, turbūt tikriausiai, ir tie, kas Žalgirio rungtynės darė, tikriausiai buvo susiderinęs su medikais ir kiti, žinai. Na, nu, tas, ta veidmainybė vulgarė, supranti, yra kerta, bet žinai, kurioje esmė. Tai kad čia aš to šaipausi, ar atstumiukai sakoma, tai čia pusė velnio. Visą tą dalyką mato ir eilinis pilietis Lietuvos. Ir kuris jau seniai nebetiki nei valdžia, nei visais influenceriais, kurie steigia kažkaip tai vasaros metu krūva influencerių apsirgo ir visi dalinos įspūdžiais, koks baisus yra tas COVID-as. Įskaitant tą patį Andrių Tapiną, kuris taip sunkiai sirgo, kad kiekvieną vakarą iš savo virtuvės varydavo laidas apie rinkimus. To sarkazmas yra ne. Perteklinės. Jis Algi, sirgo nelengvai, ne, tai, ne, viskas gerai, no. Bet žiūrėk. Pavasarį, kai prasidėjo epidemija, taip. Žmonės buvo gąsdinami, kad tai yra siaubinga liga, kad lavonai gulės gatvėje, kad bus tūkstančiai mirčių. Nebuvo taip gąsdinama, buvo sakoma, kad yra grupė rizikos. No. Aš to be problemos ištrauksiu screenshotus, kuriuos tu metu dariausi, kuriuos visokie, žinai. Nes tu mėgsti čia ripikinti, okei. Okay. Piero guru tipo šito... Mykolo Katkaus ir kito garsio peršyko Rokiškio Robienovičiaus alias Richardo Savukino, supranti, vat, viskas yra, sakoma, ir tuo labiau, kad iš šių medžiagos, tam su visokom tais siaubingom kreivim, jos paskui eidavo į Delfį ir visur kitur.
Tie patys Delfio, nu, maždaug melagienos demaskuotojai užsipuola, kad, nu, išversta lietuvių kalba ir platinama Vokietijos medikų kreipimasi, kuriame teigiama, kad, na, grubiai šnekant, kad yra perdėtos visos tos priemonės, kurios taikomos prieš COVID-ą. Ir tenai ir neigiama, ir Delfi jos demaskuoja, teigdami, kad ten tarp jų praktiškai nėra ne vieno epidemiologo. Tuo pat metu Delfija, kas pagrindinis šnekėtojas apie epidemiją? Nežinau. Šeimos gydytojas Kasiulevičius, kuris yra šeimos gydytojas, kuris jokių kvalifikacijų neturi, bet jisai, kadangi jisai deda naratyvą, jog tai yra baisu, jisai visur eina. Žmonės tai mato. Ir žmonės nebetiki ne vienu valdžios žodžiu. Ir tu gali... Tai nuo šiatų jūs spaudos gal? Tu tą patį valdžią su spauda? Oi, o tai yra seniai susipatinę. Ta patinė dalykė, nepamiršk, kad tarkim... Ta pati vyriausybė moka žiniasklaidai už tai, kad būtų teikiama, kaip jis sakoma, objektyvi informacija apie, apie COVID-ą. Objektyviai tai yra to, kokią pateikia vyriausybė. Nu, tai minėjai, kad vyriausybė moka žiniasklaidai, kad išspausdintų straipsnius apie COVID-ą. Algi, tu ką, iš dangaus nukritai, tai yra netgi oficialiai parašyta mažom raidelėm. Žiūrėk, yra Lietuvos žiniasklaida ir yra Lietuvos žiniasklaida, mes esam žiniasklaida. Yra pilna tai... žiniasklaidos kanalų, kurie gana skirtingi, ir aš turiu pasakyti, kad mainstreaminė žiniasklaida, kaip Juraitis dabar sakysi. Bet algi, bet taip yra. Tu ką, iš dangaus nukritai, nežinai, kad vyriausybė už tai moka? Tai gal čia Briuselio ponai dar moka? Ka, jie taip pat. Briuselio ponai labai blogiai mums moka. Aš suprantu, kad sakai, tendencija taip bendrai... Aš to dabar turiu eiti supranti, atsiversti, kuo visų bus Delfius ar kažką, tai kur pas juos yra tekstai reklaminiai sudėlioti. Bendrai įmant apie žiniasklaidą, tu esi daugiau teisus negu ne, bet tu kaip visada bačiuliškai generalizuoji, Audriu, ką tu labai mėgsti. Algi, tu numuši iš šono pagrindinę mintį.